Labas rytas iš gaivios Afrikos. Dabar truputį atšilo oras ir nustojo lyti ledukais, nes ryte, tai kai galvojom išbėgti, tai lyjo ledukais. Tai dabar pakeitėm planus ir važiuojam ieškoti plaukimo baseino, nes vandeninė tai tikrai šalta. Atviruose baseinas irgi jaučiu, kad nebus karšta. Nors ir saulė šviečia, atrodo geras oras, bet iš tikrųjų tai labai šalta. Labai šalta. Ir mūsų botagas. Ai, gerai. Sėdžiu va bardačiokę vairuotojo pusėj. Sakant, klasiška muzika groja. Gražu. Nu ir dar kas netiki, tai pažiūrėkit, kaip Petras rodo bus. Nu, šitoj Laisvės alėjai tai jaučiuosi kaip Amerikoj, per filmus, o Los Angeles, kažkas to, žinai, ten tie rajonėliai tokie juodukų, bet nu, kalnas, kaip sakant, matosi. Ir čia o, mašinas tai visos tokios, o egzotikos kažkokios. Prašau. Čia va, irgi kaip iš filmų rodo tokie narko dileris su tokio kostiumu. Aleksoto kotedžiai. Čia giraitė. Giraitė čia va, atsiprašau, jo čia giraitė. O čia vat, čia jau Vilijampolė ko gero bus. Bet čia jau seniau ta Vilijampolė, ne dabar. Išbandėm vieną baseiną, jisai neveikia, dabar važiuojam į kitą. Tai vat, jeigu tą debesį išgyvensim, tai viskas bus gerai. O čia vat vėl buvo vandenynas. Atvažiavom į kitą miestelį. Čia vat vandenynas. Čia daugia būčiai. Turėtų būt prabangus. Esmė, kad ieškom baseino ir jau apie valandą laiko važinėjom. Tu tai man atrodo pokštelsim į šitą ir bus gerai viskas. Atvažiavom žodžiu baseiną. Baseinas štai čia. Ten mūsų bolidas stovi. Baseinas čia, o dabar einam nuostabę pakrantę pasišildyt, va. Tai kaip sakant, vis tiek vandenyną reikia paliest. Žmonių absoliučiai visai nėra niekur, nieks neveikia. Nu, šitas, kaip sakant, panašus iš Simpsonai, ta žuvis su trim akim. Ir kadangi jis numirės čia ant kranto, tai labai daug tokio kažkaip pasitikėjimo, kad čia švarus vanduo, tai nesuteikia. Gal aš jo neliesiu, geriau tik pažiūrėsiu. Užteks. Oi. Bėgam iš. O, čia irgi įdomi žuvis. Žodžiu, šiaip ne taip radom baseiną ir nenorėjo leisti, sako, šalta. Bet tada mes pasakėm, kad, nu, vat Lietuvoje tai tikrai šalta. Aišku, baseinas, tai čia per video gal ir nesimato, bet baseino švarumas, tai, nu, kaip čia pasakius. To žvyras ant dugno, gal normalu. Petrai, čia ne Aušvico koncentracijos stovykla, neturi to daryti. Žodžiu, šitoj patalpoj, tai dabar suprantam, kodėl sakė šalta, nes čia šalčiau negu lauke. Nu jo, čia laikas užstrigęs truputį, kaip ir dulkės. Bet ir kaip jokinga būtų, bet tie lušnynai turi elektrą ir net satelitus. Įspūdinga. Jeigu jūs galvojat, kad baigėsi tas lušnynas, tai ne, jisai nesibaigė dar. Jisai vis dar tęsis.
labai netikėtai staigai aukštai atsiradom, tai ten jau Atlantas jau žemai. Oi, gražiai buvo sakiukai. Ai, gerai, Petras dirba, kaip sakant, padangos kaista. Nu, čia panašu, kad jau dabar tai jau čia jau tikrai panašiau į miestą. Nes prieš tai tai ten buvo neaišiukas ten. Aukštokai užkilomės čia, nežinau kiek, bet kokie 600 metrų virš jūros lygio, tai manau, kad tikrai bus. O, kokie vaizdai, kaip sakė. Geras vėjas, ką? Prasme, vėjas tai įspūdingas. Žiauru. Bet... Įdomiai iš tikrųjų čia viskas padaryta. Dabar jau tikrai neatrodo, kad mes esam toj pačioj žemyno vietoj ir tikrai jaučiasi, kad jau biškiai esam kitoj pasaulio pusėj, nes prieš tai, ką matėm, tai buvo tik lietus ir debesis, ir vėjas, ir gamta labai panaši, o dabar jau visiškai viskas kitaip. Ir matau, kad ten yra keliukas į tą kalną užlipti. Kokį tikros Afrikos dalyką, kaktusą. Pėtė, tavo draugas neatrodo labai draugiškas. RC valdomas sklandytuvas. Žiaurus. Griuvo tiltas prie mūsų. Ai, sako, kam čia pabaigti, jeigu gali nepabaigti tiltą? Opa, klasika. Belė kokio didžio bangos. Belė kokio. Šiandien jau į geresnį baseiną. Ir šiandien šilta ir čia net ir salė viršų yra. Ir net viršų yra bėgimo takas aplinkų viso salė. Tai labai įdomu ir nekantravim išbandyti. Ir tikiuosi baseinas bus šiltas. Nors ir 25 metrų, bet gal šiltas. Na va, įvyko prasiplaukimas. Daug keliukai. Pabaigoje 3 po 100 pailsint iki 2 minučių. Gavosi vidutinis tų 3 tempas 1.35, tai skaitau visai neblogai ir dabar eisim paminti dviratuką, o paskui viršui manėdžia turbūt ir prasibėgti. Manėžiukas, viską tvarkingai, krūva treniruoklių, pilnai inventoriaus. Žiauriai geras. Net nematęs už kai kurių treniruoklių. Į padaiką kirtai. O ne užtampys čia patys mus tas advokatas, kur rūbinį matė. Čia advokatas ir buvo. A, čia tas advokatas ir buvo. Dirbi, Pėtė. Nepaleidi. Į padaiką kirs. Stovim kamštį 14 laipsnių. Lietus lyja. Ne kažką.